vakaras visi krepšinio aistruoliai, jūsų ekranuose Kauno sporto halė, kurioje šiandien Kauno Žalgiris pradeda naująjį Eurolygos sezoną rungtynėmis, kuriuose žalgiriečių varžovas yra Atėnų Panathinaikos komanda, komanda, kurios niekada dar per visą Kauno Žalgirio klubo istoriją nėra pavykę įveikti. 0-6 toks tarpusavio santykis ir šiandien 7-asis kartas, tikėkime, kad jis nemilos ir pirmosios šio sezono Eurolygos varžybos turėsiančios parodyti, koks yra tikrasis Žalgirio pajėgumas, apie tai daug kalbama. Daug kalbama apie tai, kad Žalgiris sustiprėjo, specialistai netgi lygina šią ekipą su ta, kuri 99 metais laimėjo Eurolygos čempionatą. Maiką Batistą sugebėjo apgauti pastarai, tačiau taškų pelnyti nepavyko ir dabar visiškai nereikalinga Arvydo Sabonio. Antra pražanga šiandien, Žalgiris prasižengė ketvirtą kartą šios dienos rungtynėse ir po dvi pražangas turi surinkę du pagrindiniai Žalgirio komandos bokštai, Donoka Berdas ir Arvydas Sabonis. Vietoj Donoka Berda. Pradžioje dar išleido. Dabar nepasidalino, kuriam pataisyti metimą. 20 taškų Atėnų klube, 19 sumetė du krepšininkai. Paulius Jankūnas. Dar greitas buvo kažkada. Ir kiek daug laisvų krepšininkų po krepšiu. Edas Skota. Iš pašto Cartari. Ir Paulius Jankūnas vėl po krepšiu. Ne, geri laikai buvo. Keletas labai jau įmantrių epizodų po varžovų, kad tas pelno taškus. Nu, čia legendiniai tie trys prašokimai ir po to stogas, ja. Kur nebuvęs, atsirodo, atsiranda Paulius Jankūnas. Galvoja kamulį, pelno taškus ir dabar dar blokuoja. Prakiskos adaverčia metimą, nu tiesiog Pauliaus Jankūno žaidimui šiandien nėra žodžių, kaip galima būtų jį įvertinti ir kaip galima būtų jį apibūdinti. Gali būti, jog naudingumo koeficientas Pauliaus Jankūno žaidime po rungtynių statistiniame protokole bus aukščiausias, tačiau ne tai yra turbūt svarbiausia. Svarbiausia yra tai, kad šitas jaunas krepšininkas šiandien rungtyniauja ypatingai galingai ir labai naudingai rungtynėse, kurios yra pirmosios jo kaip krepšininko karjeroje, štai šiame stipriausių klubų turnyre, tai yra Eurolygoje. Ir rungtynėse, kuriuose Žalgirio varžovas yra tituluotasis Atėnų Panathinaikos. Čia buvo viskas paprasta, kaip sakant. Iš kitos pusės gal buvo ir lengva įsilieti kolektyvą, nes buvo daug vyresnių žaidėjų ir jau jie perė visus ir šiltą ir šaltą ir tikrai savo patirtim ramumu. Jaunimui suteikia irgi tokios ramybės, gal mažiau jaudintis, ta prasme, kur reikia padrasina, kur reikia patarė. Tokia lyg trenerį jiena ištarė. Taip. Labiausiai norėtųsi pakalbėti šios dienos rungtynių didvyrį. Pauliau, sveikas, pasakyk nors tris žodžius apie savo debiutą šios dienos rungtynių. Sužaidžiau pakankamai gerai. Pakankamai žodis manai tinkamas. Ką tau sakė treneriai tuo metu, kai tave salė palidėjo, visa plojant ir atsistojusi, kad tu išeidinėjai jau rungtynių pabaigoje. Ką sakė treneriai? Sakė, ruoškis, gali išėjai dar bet kurią minutę į aikštę. Pauliau, ja. Aš būsiu kaip Robertas Petrauskas, paklausiu, kokie tau trys žodžiai šauna į galvą, pažiūrėjau šitą vietį. Oi, nežinau, senai. Gerai sužaidžiau, tikriausiai taip. Be abejo, prakaitavo, be abejo, jaudinausi, nors tikriausiai tada dar nežinau, nei kas ta Eurolyga yra, nieko. Paprasčiausiai prieš tai buvo kelios LKL varžybos. Irgi žaidžiau nemažai ir atrodė, kad jau viskas kaip ir gerai, jau čia debiutavau, bet po to, kai parodė, kad Eurolyga yra visai kitas pasaulis ir tenai žaidžiama visai kitos krepšinės. Atsimenu, kad tada tenais dar, kaip sakant, nieks per daug nesveikindavo, per daug nesekdavo tų varžybų, nes dar buvau jaunas, tik tai pradedantis žaist, bet aišku, po Eurolygos varžybų vis tiek, kai žaidžia Žalgiris Eurolygoje, turbūt visą Lietuvą žiūri ir tikrai pažįstami draugai, giminės visi rašė sveikino, tikrai buvo nemažai sveikinių. Na, žinau, kad su Mantu Kalniečiu ir su Jonu Mačiuliu buvote geri draugai nuo pat mažumės, ar jie irgi taip pat pasveikino, kažką sakė, pavyzdžiui, Mantas? Neatsimenu, ką sakė, bet manau, kad pasveikino tikrai. O po rungtynių pats Arvydas Sabonis kažką sakė, plekštelėjo per petį? Nu, turbūt. Keliais žodžiais pasveikino, tik tiek, kad gerai sužaidžiau, ta prasme, visi džiaugės pergalę, o tas buvo ir svarbiausia. Manau, kad taip, nes tikrai buvo savaitė bloga, kai sužaidėm dviejas blogas rungtynės ir tikrai atrodė, kad jau viskas, kaip sakant, slysta iš po kojų, bet
Bet pavyko susikaupti, kaip sakant, ir tikrai vėl grįžti į pergalingą kelią. Ir smagu, kad žaidimas kyla, vis daugiau žaidėjų atsiskleidžia, kaip sakant, atsiranda greitesnis tas žaidimas toksai. Ir manau, kad Panathinaikos tikrai žino, matė tas varžybas, kaip mes sužaidėm ir bus pasiruošę, bet žaisim namie su dviguba energija, manau, kad turėtų būti viskas gerai. Pauliu, įprastai Žalgiris nugali Panathinaikos, kai aikštelėje yra Paulius Jankūnas, kai jis pelno ne mažiau negu 12 taškų ir kai atlieka mažiausiai 3 rezultatyvius perdavimus. Ar šie visi komponentai šios recepto dalys pergalės bus ketvirtadienį savo vietoje? Sunku pasakyti, stengsimės. Niekada negali žinoti, kiek įmesi ar kiek kažką padarysi. Ta prasme, stengsimės, kovosim ir tikimės, kad laimės. Paulius Jankūnas palieka aikštelę. Plojant visai Kauno sporto galį, kai kurie Paulių Jankūną palydė stovėdami. Ir galima įsivaizduoti, kad Kauno Žalgirio komandos treneriai dabar jam pasakė tik tai komplimentus ir tik tai gerus žodžius, kurie turėtų leisti tik dar labiau pajusti pasitikėjimą savimi šiam jaunam krepšininkui.